Vilkiko vairuotojas Vitalijus laukia, kol bus sutvarkyti dokumentai ir keliaus į Latviją. Vitalijus neseniai pakeitė darbą ir dabar toliau Rygos nebevažiuoja. Būna, kad ir namuose būnu dažniau ir būna kartais grįžtant iš reiso galiu užsukti pernakvot namuose. Tai aš manau, kad labai patogu man. Anksčiau Vitalijus šeimos nematydavo 6 savaites. Būdavo komandiruojamas į vakarų Europą, vežiodavo krovinius po visą žemyną. 1,5 mėnesio nakvodavo vilkiko kabinoje. Dėl to ir pabėgau iš tos įmonės. Labiausiai vargina atstumas nuo namų, nuo šeimos. Toliausiai tai būna taip sunkiausiai, nes norisi, kad va, kaip mūsų valdžia, jiems, kaip pasakyti, 6 savaites norisi, kad žmogus dirbtų. Europos parlamentas siūlo smarkiai griežtinti krovinių pervežimo reikalavimus Europos Sąjungoje. Pasiūlytos naujos taisyklės pavadintos mobilumo paketu. Siūloma, kad vairuotojams būtų mokamas priimančios šalies atlyginimas. Pavyzdžiui, jei lietuvis veža krovinius Vokietijoje, turi uždirbti tiek, kiek vokiečiai. Taip pat siūloma nebeleisti vairuotojams miegoti vilkiko kabinoje, o tik viešbučiuose. Daugiausiai nerimo lietuviams kelia siūlymas įteisinti, kad Lietuvos įmonių vilkikai kas 4 savaites privalėtų grįžti į Lietuvą. Dabar lietuvių vilkikai lieka Europoje, keičiasi tik vairuotojai. Europoje dirba dažniausiai į nauji vilkikai, tai yra iki 3 metų, su garantiniu aptarnavimu, todėl kad ir tokio būtinumo grįžti į Lietuvą dažniausiai nebūna. Visas šitas atliekamas, visi šitie darbai atliekami Europoje. Todėl mūsų vežėjai dirba tokių grafikų, kad kas 4-6 savaitės tiesiog keičia vairuotojus jau pačioj Europai. Anot vežėjų, jie būtų priversti be jokio reikalo varinėti 1000 vilkikų į Lietuvą. Tai kainuotų labai brangiai ir Lietuvos įmonės nebegalėtų konkuruoti su vakarų Europos vežėjais. Tai yra mūsų labai svarbaus, stipraus ir konkurencingos sektoriaus įstumimas tokiomis priemonėmis iš rinkos. Lietuvai transporto sektorius bene svarbiausias visoje Europoje. Transporto sektoriuje dirba kone kas 10 lietuvis. Šalyje yra 4500 krovinių pervežimo įmonių. Vien vilkikų vairuotojų Lietuvoje yra 69 tūkstančiai, o pridėjus logistikos bazėse dirbančius žmonės, transporto sektoriaus darbuotojų Lietuvoje yra per 100 tūkstančių. Transporto sektorius sukuria 10% viso šalies bendrojo vidaus produkto. Tai būtų pasiekmės tiesiog kiekvienam iš mūsų negautos pajamos mūsų biudžete, verslo stabdys tam tikras ir pasiekmės tikrai būtų mums nenaudingos ir žalingos. Turbūt galime kalbėti apie tai, kad iki 1/3 sumažėtų tų klientų srautų ir poreikis taip pat ir darbuotojų ir transporto priemonių. Lietuva šiuo aspektu yra labiausiai pažeidžiama. Transporto sektorius yra vienas didžiausių Europos Sąjungoje, yra labiausiai išplitęs po visą Europos Sąjungą. Vežėjai prognozuoja, kad Lietuvos įmonės masiškai registruotųsi ir mokesčius mokėtų Lenkijoje. Vežėjai privalės išsikelti iš Lietuvos ir tarkime keltis arčiau tų šalių, kur būtų priimtinesnis tas grįžimas. Dėl rytų Europos šalių pasipriešinimo naujų taisyklių vežėjams priėmimas Europos parlamente jau ne kartą atidėtas. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.